tai būtų skirtumas lyginant su pirmomis dviejomis rungtynėmis, kai Šiaulietis pirmasis 10 minučių leido pasižaisti pirmame fa Žalgiriui MRU ir po tų 10 minučių nuspręsdavo, kad reikia truputėlį įjungti aukštę taką. Nepavyko tiksliai to padaryti ir vėl teks gintis dešiniuoju kraštu Gintros komandos ataka. Perdavimas į baudos aikštelę, labai geras perdavimas pati. Ir viską ištaisyti kitose rungtynėse čia klysti negalima. Perdamas į baudos aikštelę, tiesa varžovės. Kutės rankose kamuolys. Gražina kamuolį į žaidimą. Atstovavo jį ir Lietuvos rinktiniai. Tame atrankos langė. Ir dabar jau mūsų ekipos pavojingas išpolis. Perdamas į baudos. Kelios rungtynės ir Rygos futbolo mokykla šiandien 0-3. Nusileido Minsko ekipo iš Baltarusijos. Na, dar. Na, tai kai tu abu kraštus paimsi, aš nesuprantu. Taip, kad visoms vietos paprasčiausiai neužtenka. Komandų sudėtis pradėsiu nuo Talino Floros. Atrodo, nenusiteikusi dalintis su kamuoliu, ypač su Anastasija Ivanova. McKenna Davidson, jos perdavimas. Lieka su kamuoliu Šiaulių merginos, Rimantė Janušaitė, McKenna Davidson. Į kairį kraštą, ten jau laukia Tristan, geras perdavimas ir ne. Ir Anastasija Rokanė buvo pirmoji prie kamuolio, Davidson į priekį ir ant kairės kojos visiškai neturi, akivaizdu, kad neturi problemų kairės smūgiuočių. Thank you.